Sūrskį. Tai pasirodo, Amerikos sankcijos Belaruskalį nebuvo privalomos Lietuvos geležinkeliams. Kaip, kaip? Tai kiek triukšmo, reiškiasi, ir piš? Oi, nu labiausiai gaila tai tų, kurie buvo pasiruošę perimti tranzito verslą. Sveiki! Tarp mūsų laida, tarp mūsų berniukų. Ir šiandieną mes kalbėsime apie, ką mėgsta berniukai. Tai ne, tikrai nekalbėsime ne apie mergaitės, o apie automobilius. Jūs pasakysite, kad tema yra apie Dakarą, bet ne. Dakaras prasidės tik tai sausio mėnesį, tada apie jį ir pakalbėsime. Kada miesto gatvės bus tuščios nuo visureigių, nes visi visureigiai jau bus Dakaro smėlynuose. O šiandien mes kalbinsime paprastą vairuotoją, paprastą tiesiog tokį vairuotoją su autobusiuku, Giedrių. Oi, pareigūnas, stoj, diržas. Ai, ne pareigūnas, ai, žiniasklaida. O, žiniasklaida, nu, privėt. Taip, norėtume pakalbinti jūs apie paprastą vairuotojo darbą. Nu, gerai, kalbam. Oi, kamera atsargiai, atsargiai. Nu, žinokit, dabar šitą vairuotojams galimybių, nu ką, tu labai daug, tikrai, nors vežimų vešk. Nu, bet vežimų gi neveši, jo ne tokie laikai, tai, nu, važuojam su autobusiuku, va. O, nu, mano patikimiausias bičiulis. Ei, nu, ramiai. Ramiai. Viskas. Nu, neįsivaizduojat, kiek mes kilometrų kartu esam. O, čia sunku suskaičiuoti. Nu, paėmiau aš dar visai jaunutį, kudikėlį jį praėmiau, nepravažinėtą. Žinokit, nu, toks eiklus buvo. Prieš radarą, vo, špigučkin neprisistabdydavo, niekaip. Posūkėse, agresyvokas, toks, ugh. Bet paskui apsišlipavom, o būdu. Nu, ir dabar supranta vienas kitą be žodžių. Žinot, būna, aš, pavyzdžiui, galiu užmygti, jo. Tai jis mane ir namo parvežo. Nu, vat kaip tik matėte dabar, nes aš biškį, nu, mėgojau. A papasakokit, ką vežate? Nu, kaip, aš pagal nuotaiką, žinokit. Aš atsikeliu ryte ir tada, nu, atrinkosi, ką norėčiau šiandien vežti. Pagrindinis klientas mas mane yra cigaretai nuo Baltarusijos sienos ir ten pabėgėlius irgi nuo ten paimu, nuo ten pat. Bet dabar mes labai džiaugiamės, kad atsiranda nauja rinka. Kalio trašos. Kalio trašos. Jo, ten kažkas atsitiko, kažkokie ten detektyvas, kaip sekli kalinotikė, žinot. Nes jų tų trašų traukinės nebeveža. Nu, tai prašo, sako, pavežėjai, paveškit, paveškit. Tai, žinot, cigaretės ir migrantus reikia vežti iki Vokietijos, jo? O trašos iki Klaipėdos. Aš, jeigu anksti, pavyzdžiui, pradedu, jeigu anksčiau atsikeliu, nu, tai ką tu su trašom? Du reisiukus galim padaryti per parą. O ką labiausiai mėgstate vežti? Nu, aš nežinau, sunku atsakyti, matot, bet gal lengviausia tikrai būtų cigaretai. Pakraunu aš pilną ir varau, bet matot, pelnas labai mažas, nes, nu, aš pakeliu nemažą krovinio dalį surūkau, nu, labai patinka dūmyti. Lekia mano busiuką, žinokit, kaip koks garvežys per aftabaną. Dūmas rūksta tik tai tutu. Tai pusė pelno aš dūmais ir paleidžiu. O iš kur jūs tas cigaretes gaunate? Pakrauna man. A kas? Neklausiu, o ką? Geras vairuotojas, tik tai klausė du klausimus. Koks adresas ir kada privažiuoti? Tas pats ir su pabėgėliais. Jo. Nu, matot, bet su pabėgėliais kaip yra? Pelnas didesnis yra. Bet kelionė tai nuobodesnė, jinai ilgesnė. A kodėl ilgesnė? Nu, todėl, kad reikia gi sustoti, kad keleivis pasisiotų ten, pakakotų. Ir, nu, tai labai prailgina kelionė, labai. O kodėl kelionė nuobodesnė? Nu, įsivaizduok, o ne? Vežytos pabėgėlius iki Frankfurto prie Maino, nu, arba iki Frankfurto prie Oderio. O jiegi nekalba. Sėdė, jie žiūri tom savo tamsio makutim klapsi, šypsas tais savo baltais dantukais ir nekalba. Nu, ir važiuoji tada taip nuobodžiaudamas. Žinai, net parūkyti po ranka nėra, nes, nu, gi ne cigaretės vežiai. Tai važiuojate tyloje? Ne, nu, tai būna padainuoju dainelių ten kažkaip, eilį raštuką padeklamuoju. Man labai patinka Marcelijų Martinaitį deklamuoti. Tai va, tu numegsk, man mama kelia. Iš spalvų, balsų ir spindalių. Iš mirties, iš kur sugrįžti, negalima. Kad galėčiau aš sugrįžti, to keliu. Gražu. Žinau. Bet įpusėjus Lenkijoje būna, žinot, kad ir aš apie asmeninius dalykus patvirauju, ant valdžios pabarbuliuoju. Nu, bet labai, labai yra sunku, kai tu neturėtų grįžtamojo ryšio.
norisi diskusijos, ar ne? Nu, va, atsimenu, žinot, anksčiau į Vokietiją veždavo mašinų per akupus, ar ne? Pilną autobusiuką nuveždavo. Nu, tada jie ten sėsdavo į senas mašinas, nu, varydavo į Lietuvą. Tai kol aš nuveždavo juos, ar ne, nuo kelionė būdavo katų. Dar ilgesnė, bet niekada nebūdavo nuobodi. O kodėl dar ilgesnė? Nu, matot, dažniau reikėdavo sustoti pasisioti. Nu, alus taip veikia, toks yra pasaulis. Bet kaip sakiau, nu tikrai, nu nebūdavo nuobodu, nu kokias diskusijas užvirdavo, dainas traukdavo, nu visi. O žinot, kai deklamuodavo Marcelijų Martinaitį, nu tai visai kita reakcija būdavo. Žinot kokia? Vyrai verkdavo. Šarka, šarka, strakinėja vis skersa, skersa, prieš vėjį. Prisimerkus keulė žiūri, kaip žmogutis žmogų dūrė. Nu, va, matot, pabėgėliams va tokio įspūdžio, nu, Martinaitis nepadaro. Na, o kaip kalio trašos? Kaip kalio trašos? Nu, čia labai, labai mano pelningiausias, kaip ir užsakymas, nu, bet aš nepiknaudžiauju. Matot, stengiuosi kuo mažiau, nes, nu, labai mano busiučkiui kenkia. Nu, sunkios tos trašos, lingės sulinksta, amortizatoriai dyla, padarai porą reisų ir turi, nu, tada kelias dienas duoti pailsėti. Aš nenoriu jų alinti, nes kitais metais... Noriu visiems pranešti, galvojam, gal Dakare sudalyvausim, va. Čia senaja svajonė. O gal turite kokį patarimą tiems žmonėms, kurie nori tapti vairuotojais? Turiu. Jeigu norit gerai uždirbti šitam darbe, jo, svarbiausia yra nerūkyti, susidėti gerus amortikus ir pramokti kurdų kalbą. Nu, tai darbas bus fantaškai. Fantastiškas. Ačiū labai. Nėra ką, viskas. Oi, va, jau vibruoja krovinį, turiu paimti, viskas važiuoju. A ką vešite? Nežinau, tris dienas kalė trašas vežiau, nu jau kaip į kalės. Bet dabar važiuoju, ką pakraus, nu, bus prizas ir prizas. Ačiū, tai... Nerušką, nerušką. Besilėsk tu, čia mano, mes, mūsų santykiai čia. Gerai, čia buvo laida tarp mūsų berniukų. Gal reikėtų laidą ir pavadinimą pakeisti, nes kai kas gali tikėtis ir kitokio turinio.